Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Trečiadienį kelyje daugai Alytus susidūrė du automobiliai. Eismo nelaimė įvyko jau sutemus. Volkswagen Touran automobiliu važiavusi moteris lydėjo iš laukų vykusį traktorių. Taip daro daugelis ūkininkų, norėdami, kad kitiems vairuotojams jų technika būtų geriau pastebima ir keliuose būtų saugiau. Moteris teigia, kad greitis nebuvo didelis. Staiga į progalinio vaizdo veidrodėlį pastebėjo, kad neįprastai greitai artėja automobilis. Iš galo važiavusi Audi Q7 rėžėsi į Volkswagen galinę dalį. Po smūgio Touran nulėkė nuo kelio. Eismo nelaimės metu žmonės nenukentėjo. Volkswagen vairuotoja patyrė šoką. Pasak įvykio liudininkų, Audi Q7 vairuotojas elgėsi deramai, ne tik iškvietė medikus, bet ir pasirūpino moters automobiliu. Abu vairuotojai buvo blaivūs. Vasaros pabaigoje vairuotojai turi būti itin budrūs, mat į kelius išvažiuoja daug kombainų ir traktorių. Neretai žemdirbiai dirba iki vėlyvo vakaro, o ir technika būna apdulkėjusi ir tamsių paros metu ne visuomet labai gerai matoma. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.